Ir taip, mėlyjeji, uždėjau autografą ant paskutinio dokumento iš visos krūvos kreipimus į įvairias Lietuvos atsakingas institucijas. O tema tokia, kad aš labai abejoju savo Lietuvos Respublikos piliečio pilietybę, kad aš ją apskritai tokią turiu. Ir apie tai toliau. Nu ką, paskutinį laiškiuką kreipimas į laisvos valios pareiškimą savo siunčiam migracijos departamentui prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos. Nu, seiliot nereikia dabar. Nu, adresiukas. Rytoj iš pat ryto visa šita krūvelė laiškų visoms toms institucijoms čia bus pasiūsta ir lauksim atsakymą. Žinoma, apie rezultatus aš jūs informuosiu. Tai tiek tam kartui. Daugiau nei trečdalis Lietuvos gyventojų praktiškai yra vienaip ar kitaip susijęs su migracija. Ir tiesiai šviesiai pasakius, yra migrantai gyvenantis užsienyje. Kai kurie iš jų retkarčiais čia parvažiuoja aplankyti paliktų giminių, o kiti visai negrįžta ir nežada grįžti. Ir ryšim su tuo mūsų stebuklingoji vyriausybė, su tuo piliečių tokiu trūkumu, nusprendė kovot tam tikromis priemonėmis, tai vienai vyriausybė nesuprantamomis, kad jeigu neliks absoliučiai čia tų piliečių ir žmonės pradės masiškai atsisakinėti nuo tų pilietybių, tai nebus kam mokesčių mokėti, nebus iš ko devinto kailio nulupti. Niekas į armiją neis, niekas netliks ten tų pilietinių pareigų, nebus kam dirbti, žmonės išsilakstys tiesiog. A va tiem ten sėdintiam ant piedestalo, dar kol kas to nereikia, jiems reikalingi tarnai, vergai, chlapčiukai. Ir labai originaliu būdu nusprendė išspręsti visą tą reikalą, jūs tik paklausykite. Čia atsiverčiau labai įdomų dokumentą. Lietuvos Respublikos pilietybės įstatymo numeris 11.1196 25 straipsnio pakeitimo įstatymas. Ir kaip jisai skamba, straipsnio redakcija įsigalioja nuo, dėmesio, 2021 metų sausio 1 dienos. Tai čia ne už kalnų mėnesiukas su trupučiu. Teisės akto statusas priimtas. Taip pat straipsnis, kaip skama, 21 straipsnis, 25 straipsnio pakeitimas. Pirmas, papildyti 25 straipsnį nauja trečia dalimi. Dvitaškis. Trečia dalis. Cituoju, Lietuvos Respublikoje paskelbus mobilizaciją į civilinio mobilizacinio personalo rezervą įrašyto ar karo prievolininku esančio Lietuvos Respublikos piliečio prašymas dėl Lietuvos Respublikos pilietybės atsisakymo iki demobilizacijos paskelbimo negali būti nagrinėjimas. Nu, kas norit, susistabdykit ant pauzės ir patys pasiskaitykit. Ir įsigilinkit į tai, ką sakoma. Reiškia, iš principo, visi vyrai, kurie tam tikrose amžiaus ribose, bet manau, kad ten ypatinga padėti, kokia nors ar karo padėti paskelbus, tai amžiaus ribos mobilizuojantiems tiems kviečiamiems į mobilizaciją asmenims gali būti pakeltos aukščiau negu pensininkų ribos ir nuo 14 metų irgi gali būti paimti. Tai vat visi vyrai, tie, kurie tarp kojų kažką turit, jeigu jūs paskaitys, kad jūs tinkat ten kažkokiai kariniai tarnybai, to biš patrankų mėsai ir vat taip iš lempos pats paskelbs tą mobilizaciją remiantis kokią nors ten nepaprastąją ar ypatingąją padėtimą ar karo netgi padėtim. Jūs norėdami nusimylinti nuo tos mobilizacijos, nuo tos armijos, nuo tos prievolės, kariaut prieš kažką ten pasišauti, tiesiog, kaip sakiau, patrankomis apabūt, jūs nebeturėsit tos jokio šanso nusimylinti, jūs negalėsit gyvendami kažkur ten sakyti, kad na, fik man ta Lietuvos pilietybė, nenoriu aš jos atsisakau, tai va, jums tiekštelėjo įstatymą, kuris nuo sausio 1 kitų metų įsigalioja. Niekaip nenusimylinsit, nenuslysit, jūs greičiausiai netgi ten per Interpolą pagal kokį nors tarptautinį arešto orderį suras ir gražins čia atlikti prievolės tos, kas čia rašo. Į mobilizaciją, taip sakant. Nu tai va, pagalvokit, žmonės, pagalvokit.
Nes aš apie tai jau seniai galvoju ir va iškritus tokiam šposui, va tokiam įstatymo straipsnio pakeitimui, čia kurį ką tik skaičiau, nusprendžiau pasitikrinti ir žinot, aš labai suabejojau, ar aš iš vis turiu tą Lietuvos Respublikos pilietybę, kaip yra skelbiama vat, žmogaus teisų deklaracijos 15 straipsnio. Pirmam punkte, kad žmogus turi teisę į pilietybę, ar mano ta teisė buvo iš vis realizuota. Tai va dėl to aš ir užsukau šitą reikalą su tais va, laisvos valios pareiškimais, kuriuos ir išsiųsiu rytoj į visas tas instancijas. Tas atsakingas, jeigu nors vienas man iš jų atsako į mano užklausą. Kaip čia buvo su ta mano pilietybė Lietuvos Respublikos. Nes kiek aš pamenu, aš... Nu, sąmoningas ir su pilna atmintimi, kaip sakant, kiek pamenu, aš jokio atsisakymo nuo kokios nors pilietybės nesurašęs, jokio prašymo kokiai nors pilietybei gauti nesurašęs, priesaikos Lietuvos Respublikai nesudavęs, tikrai, ką atsimenu, tai atsimenu, jau priesaikos nedaviau. Nu ir dar, o kokiais čia kitais dokumentais remintis galima teikti, kad mano ta teisė į Lietuvos Respublikos pilietybę buvo realizuota, tai neįsivaizduoju, tai dėl to ir uždaviau tos visus klausimus ir sukišau vokus. Na ir rytoj išsiųsiu registruotų paštu skubos tvarka, ten su įteikimu tiesiai į rankas ir su kokia nors ten paslauga pašto, kad man ateitų atsakymas, kad laiškas pristatytas adresatui, tikrai įteiktas. Ten su parašiuku, kad priėmė tą laišką. Na, nesvarbu. Tai va tokie reikaliukai, žmoneliai. Tokie reikaliukai, mislikit. Jeigu kas nors gyvendamas užsienyje, bet būdamas Lietuvos piliečiu, galvoja, kad jis gali nepapulti tuos mobilizacinius sąrašus, gali būti neįtrauktas, tai per daug iliuzijų nedėkit. Ir tarkim, jūs gyvendami užsienyje jau ilgai įsigiję kokį nors nekilnojamąjį turtą, ten pradirbę N metų, mokėję mokesčius ir pasiruošę gauti pilietybę tos šalies, kurioje gyvenat. Bet tarkime, ten galioja irgi įstatymas, kad negalima turėti dvigubos pilietybės ir norint gauti tos šalies, kurioje gyvenate pilietybę, jums teks atsisakyti Lietuvos pilietybės. Tai jūs nuėję ten į atitinkamą departamentą paprašyto šalies pilietybės, tikriausiai gausit pasiūlymą pristatyti ten pažymą apie tai, kad jūs atsisakėt Lietuvos pilietybės. Ir turint omeny, ką aš jau prieš tai pasakiau apie tą įstatymo pataisą, tą pataisymą, jūs Lietuvoje grįžtat pasiimti tos pažymos, tipo jūs jau senas, ten negalit dalyvauti jokiuose karinės veiksmuose, jokioje mobilizacijai, kaip ir protų suvokiamas dalykas, kad jūs negalite šautuvą laikyti ar po apkasus lakstyti šokinėti. Jums pasakysiu, jūs vis tiek esate įtrauktas į tos sąrašus mobilizacinius, nesvarbu, kad jūs nepašaukė į tą kariuomenę, kokiu nors ten tualetų kazarmų valyti ar dar ko nors. Tiesiog laukit rezervę jūs sąraše ir to remintis jums negalima išrašyti jokios pažymos, kad tenkinam jūsų prašymą dėl pilietybės atsisakymą. Nu, tai ką, čiulpdami pirštą grįžtat atgal į tą šalį, sakot, nu sorry, man neduoda tokios pažymos. A, jie sako jums irgi, nu sorry, kol nepatikė tokios pažymos, reiškia, jūs turite pilietybę Lietuvos, kurios tai negalite atsisakyti. O dvigubą pilietybę pas mus nu, įstatymiškai netoleruojama. Negausit ir tos pilietybės. Taip, kad jūs kaip milijonas ten visų tų kitų išvykelių esat paprasčiausios voverės tam rate, narvelyje, uždaram. Bėgat ir bėgat, bėgat ir bėgat, bėgat ir bėgat, bėgat ir bėgat, bėgat ir bėgat.